Labadiena ir ačiū, kad žiūrite laidą LRytas tiesiogiai. Šiandien mūsų dėmesio centre yra dvi aktualijos. Viena apie valdančiosios koalicijos niuansus, apie valstiečių frakcijos priimtą sprendimą ir padarytą pareiškimą, kad bus traukiamasi į opoziciją, jeigu visgi nepavyktų laimėti Europos parlamento ir prezidento rinkimų. Ir kita aktualija, apie kurią šiandien kalbėsimės, yra jau nuo vakar vykstantis iš ankstinis balsavimas visų pirma dviejose referendumuose, kuriuose šiandien balsavo ir prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ji ten spėjo sureaguoti ir į įvykius valstiečių frakcijoje ir spėjo pademonstruoti tokį pakankamai įdomų gestą, nepaimdama vieno referendumo balsavimo biuletenio. Kalbama šiuo atveju apie Seimo narių skaičiaus mažinimo referendumo biuletenį, o kitą biuletenį, kuriame jau kalbama apie dvigubos pilietybės sąvokos išplėtimą, Dalia Grybauskaitė visgi paėmė ir veikiausiai balsavo tuo klausimu mūsų studijoje. Ta tema yra Audronius Žubalius, su kuriuo aptarsime referendumo niuansus. Sveiki gyvi. Labadiena. Ką reiškia toks Dalios Grybauskaitės gestas? Na, aš manau, jinai pasinaudoja piliečio teisę dalyvauti arba ne, balsuoti arba ne, ir jinai, aš manau, puikiai suprato, kad referendumas, kurio biuletenį jinai nepaėmė, yra, na, sakykime, labai politizuotas, sąmoningas veiksmas siekiant pritraukti rinkėjus, kad štai muškim, nubauskim nemėgstamą Seimą. Nes tikrųjų Seimas nėra populiarus Lietuvoje, kaip ir politikai nėra populiarus. Tai štai čia einama pačiu lengviausiu keliu. Ir nepagalvojama apie atsakomybę prieš valstybę, prieš demokratiją. Nes ką reiškia Seimas? Seimas tai visų pirma ne tik leidžia įstatymus, jis kontroliuoja vyriausybę. Tai gal tada 10 užtektų Seimo narių ir kontroliuotų vyriausybę. Arba 13 ministerijų, 13 vyriausybė, 13 Seimo narių. Tai va, tai aš manau, pasilgė taip, kaip jinai visada elgiasi, atvirai, aiškiai ir nedviprasmiškai. Pasiklausykime, ką apie tai turėjo pasakyti pati prezidentė ir taip pat grįšime į mūsų pokalbį dėmesio ekraną. Manau, jog šis referendumas yra beprasmis, nes sumažinus keliais Seimo narių skaičių, nei Seimo darbo kokybė pagerės, nei reputacija. Matyt, tas dar kartą rodo, kad ponė Grybauskaitė derina savo pozicijas arba klausosi konservatorių partijos nurodymų, nes jūs žinote, kad ta partija tokius pasiūlymus teikia. Kągi, grįžtame į studiją, tai kaip ten yra? Prezidentė derino su jumis poziciją? tikrai ne, bet aš matau tą tokį, sakyčiau, na, negatyvą iš ponios Širinskienės sklindantį, kad štai, kodėl ne, nes čia viskas labai aišku. Abiem referendumais norima pritraukti kuo daugiau arba įpykusių balsuotojų, arba tie, kurie nori tos antros pilietybės, sudaryti tam tikrą sluoksnį palaikytojų valstiečių kandidatų į prezidentus. Ypatingai dėl referendumas dėl dvigubos pilietybės yra labai politizuotas. Ta prasme, kad tai iš tikrųjų nenorima išgirsti tautos nuomonės, nenorima jai išaiškinti, bet tiesiog norima gauti jų balsus. Kodėl aš taip sakau? Na, jeigu aiškinamoji kampanija prasidėjo balandžio pirmą dieną, jeigu pati formuluotė yra tokia sudėtinga, jeigu prieš tai buvo bandoma įeiti pro užpakalinės duris, atsimenat, tai buvo bandoma nužeminti kartelę, nuleisti, kiek reikia pakeisti konstitucijos atitinkamą straipsnį, paskui bandoma buvo ištesti per 2 savaites balsavimą, tai irgi jau pažeidimas labai rimtas, žodžiu, visokiais būdais, sakykime, duris uždarytos, bandoma įeiti pro langus. Tai, aš sakyčiau, tai nedaro garbės, nes pati referendumo idėja yra sukompromituota jau. Jinai yra politizuota. Užuot nuoširdžiai norėjus paklausti tautos, ką jūs manot, čia iš tikrųjų yra kitas dalykas. Einam ir balsuojam už Skvernelį. Tai yra nesažininga ir aš manau, tai yra, na, negarbinga. Kita vertus, kai aš matau, kad štai konstitucinės įstatymas, kuris turėtų paaiškinti rinkėjams apie tai, kokia tvarka bus įgyvendinama referendumo ir teigiamas rezultatas, jo nėra, jis yra užregistruotas, bet kas jį žino, kas dėl jo diskutavo ir be to
juk jį priims ir galės keisti, kaip norit, nuo to projekto, kuris užregistruotas ten kanceliarijoje kažkur tai guli, na, valdantieji. Tai taip, kad iš tikrųjų tai yra katėma iš čia. Ir... Sakau, šūkės vienas. Balsuokit už Skvernelį. Bet dvigubos pilietybės išplėtimas yra esmė savo. Šiek tiek liberali nuostata. Ar tikrai tai padės valstiečių rinkėjams? Ir atves juos į rinkimus balsuoti už Saulių Skvernelį? Yra žmonių, kurie nuoširdžiai galvoja, kad išsaugo ryšį su tėvynė, su tauta, dvigubo pilietybė būtina. Na, aš manau, kad tautybė, įsiauklėjimas, vidinės nuostatos, šeimos įtaka, aš manau, tai daro mus piliečiais, o ne tas formalus santykis su valstybe. Tačiau dalis žmonių, aš manau, taip, dalis žmonių nuoširdžiai ateis ir palaikys referendumo iniciatorius. Tačiau ar mes tikrai sulauksim na, adekvataus tautos, balsavimo aš labai abejoju, nes pati formuluotė yra tokia gremėzdiška. Aš nežinau, kas galėtų na, taip pat atėjęs perskaityti ten kabinoje balsavimo ir iškart viską suprasti. Tikriausia, nedaugas. Kas jums kliūna labiausiai toje formuluotėje? Dėl to, kad tai yra gremėzdiška nesuprantama. Jūs paimkite ją, paskaitykite šitą formuluotę. Nu, tai yra, nu, aš žinau, kad ją kūrė konstitucinės teisės specialistai. Bet čia šiek tai galiu taip pasakyti labai, kaip čia, na, mandagiai, vis tik kitą kartą tiesa ir kokybė glūdi paprastume. Suprantu, kad galbūt nelabai lengva formuluoti tą, bet jeigu jūs pasižiūrėkite, ta, nu, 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 iš tikrųjų tokia sudėtinga. Taip, jeigu žvelgtume į formuluotę, kaip tik bandau ją surasti, bet tuo pat metu teskime pokalbį. Na, jūsų nuomonė turbūt ir to sakinio apie šalis, kurios atitinka kriterijus, turėtų nelikti. Ar ne? Kaip tai turėtų atrodyti tas momentas? Na, aš net nežinau, kaip turėtų atrodyti, bet jūs supraskite tokį paprastą dalyką. Na, mes įtraukėm EPBO, taip? Tai organizacija, kuri nieko bendro neturi su transatlantiniais kriterijais, su vertybiniais, demokratiniais kriterijais, į ką mes lygiuojamės ir bandom prisirišti, sakykime, kitais atvejais ten, dėl investicijų, dėl žemės pardavimo, sakykime, taip. Čia eilėje laukia prie durų Kinija, laukia kitos valstybės, ta pati Rusija pristabdytos derybos dėl Krymo okupacijos. Mes nežinom, kaip ta organizacija rutuliosis keisės ir mes dabar šitą organizaciją įvedam į savo konstitucinį kilimą, į audinį visą. Tai yra labai rizikinga. Mes, atvirai kalbant, na, a kas dabar pasakė 100%, kaip toliau klostysis, nedaug dėvė, bet žinoma, Europos Sąjungos kelias kuriais, tas pats NATO. Bet mes pririšam prie organizacijų, reikia pririšti prie valstybės. Na, supraskit. Dabar žiūrėkit, kitas dalykas. Pati formuluotė teigia europinės ir transatlantinės integracijos kriterijus atitinkančios valstybės pilietybę, bet turbūt jūs turite omenyje tai, kad Seimas tiesiog turi kelią manipuliuoti šią sąvoką. Absoliučiai. Absoliučiai. Ir dauguma. Vat aš ir noriu pasakyti, tauta nemato. Vat štai yra konstitucinio įstatymo projektas, sakykim, taip. Ir tauta žiūri, aha, tai jeigu aš balsuosiu už, tai tas mano pagrindinės nuostatos, reiškia, tvarka ir kas galės pretenduoti, ir aš, aha, man patinka, nepatinka, aš galiu diskutuoti. Bet šito net nėra. Jis atsirado, tas įstatymo projektas, na, nežinau, prieš mėnesį pusantro buvo užregistruotas. Tai aš manau, kad tai yra nesąžininkai. Dar vienas dalykas. Nesu teisės specialistas didelis, bet aš nebejoju, kad Europos žmogaus teisių teismas anksčiau ir vėliau priims tam tikrą sprendimą. Nes įsivaizduokim, na, lietuvis gyvenantis Brazilijoje, Argentinoje, šiuo metu demokratinės šalis, niekas neturi jokių priekaištų, taip, nori įgyti arba gauti tą dvigubą pilietybę, bet įstatymas jam draudžia šitą. Jis kreipiasi žmogaus teisų teismą. Ir, na, va dabar jau štai, žiūrėkime, netgi Rusijos lietuviai, karaliaučiaus lietuviai jau pakilo į tam tikrą mūšę. Suprantu, kad tai yra tas apsisaugojimas, mes visada galim tą sakyti. Bet gerai, Pietų Afrikos Respublika. Mes atidarėme nesenai ambasadą. Palyginus prieš metus pusantrų. Ryšiai vystosi. Žmonės važiuoja, verslus daro. Na ir ką, ateis iš Pietų Afrikos Respublikos lietuvis ir ką mes jam atsakysim? Ne, tu blogesnis negu tas, kuris dirba Vokietijoje. Tai kaip dabar elgtis tam žmogui, kuris iš principo palaiko dvigubos pilietybės iniciatyvą, bet gauna štai tokią formuluotę? Juk kitos tokios iniciatyvos gali tekti laukti ilgai.
Na, iš tikrųjų, nieko paguodžiančio aš negaliu čia pasakyti šiuo atveju. Ko gero, matyt, reikia laukti kitos vyriausybės, kitos Seimo daugumos, kurie labai atsakingai pasižiūrės į šitą klausimą, nepavers jo politiniu, nepavers jo rinkiminiu klausimu, o pabandys iš tikrųjų spręsti ir gauti objektyvę, neforsuotą, neišprievartautą tautos nuomonę. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, o toji kita vyriausybė gali atsirasti bent jau remiantis kalbomis. Pakankamai netrukus apie pastaruosius valstiečių pareiškimus. Mes kalbėsimės jau visiškai netrukus, tai darysime iš karto po trumpos pauzės. Būtinai likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.